Labą dieną, gerbiami Baltijos televizijos sporto aistruoliai. Sveiki atvykę į Zarasus, miestą šiaurės rytų Lietuvoje, Utenos apskrityje, labai gražų miestą, iš visų pusių apsupta ežerų. Čia gyvena labai geri žmonės, kurie domisi ne tik vasaros malonumais, bet ir galiūnų sportu. Stipriausi Lietuvos galiūnai atvyko čia į Zarasus į trečią Lietuvos galiūnų čempionato etapą. Antanas Abrutis, vienas iš brolių Lalų, Marius Lalas, Vitalijus Grižanauskas pozuoja ežero fone, Mindaugas Tijunaitis, 115 kg galiūnas, Dainius Repšys, 118 kg. Šį žmogų jūs ko gero taip pat labai gerai pažįstate, 8 reitingo lentelėje Dzūkas. Tai yra Vilmantas Bliujus. Na ir štai publikos simpatija, žmogus, kuris išmano ne tik šokių niuansus, bet ir viską galiūnų sporte. Tai yra Vidas Blekaitis. Čia Tadas Gečas, 130 kg galiūnas. Ir Saulius Brusokas, Marijampolės atstovas, vienas iš šio etapo favoritų. Beje, priminsime, Saulius Brusokas vieną etapą jau laimėjo. Donaldas Andriulis, 125 kg. Ir tai dar ne viskas, Mindaugas Jaras taip pat nori sublizgėti šiame etape. Kągi, visi galiūnai pasiruošę ir čia pirmoji rungtis, kurią pradeda Antanas Abrutis. O aš noriu iš karto pasidžiaugti, kad kaip ir kiekvieną kartą su mumis čia studijoje yra stipriausias pasaulio ir automatiškai Lietuvos žmogus, tai yra Žydrūnas Savickas. Jis mums padės stebėti šias varžybas ir suintriguos jūs taikliais ir įdomiais pastebėjimais apie galiūnų sportą ir apie vieną ar kitą sportininką. Sveiki, Žydrūnai, kai visada mums didelė garbė, kad jūs atvykote čia pas mus į studiją. Sveiki. Taip, viskas vyksta Zarasuose. Priminsiu, kad Lietuvos galiūnų čempionato finalas juk irgi vyko praeitais metais būtent Zarasuose. Traukia galiūnų šis miestas. Iš tikrųjų, jau tampa tradicija Zarasuose kasmet rengti galiūnų varžybas. Labai graži vieta, miestas padeda sportininkams. Ir tikrai visada būna geras oras Zarasuose ir pasiekiami geri rezultatai. Šį kartą matome trečią etapą. Galbūt kitais metais finalas vėl grįš į Zarasus. Taip, Zaraso ežero didžiojoje saloje vyksta šios varžybos. Pirmoji rungtis, pristatykite šią pirmąją rungtį. Pirmoji rungtis luitų kėlimas stafetė. Nėra labai dažnai naudojama rungtis, tačiau yra labai populiari pasaulyje. Dažnai būna pasaulio čempionato ši rungtis. Ir pernai metų pasaulio čempionate buvo ši rungtis. Svoriai yra nuo 80 iki 140 kg. Pasaulio rekordas yra šiuo metu 150 kg luitas. Taigi rezultatas iš tikro yra aukštas 140 kg Lietuvos čempionato etape. Nu, matėme, kai kuriems sportininkams, pavyzdžiui, Vitalijui Grižanauskui iškelti du laitus jau yra asmeninis rekordas ir pasiekimas, netramdomas džiaugsmas. Kiekvienas sportininkas turi savo užsibrėžtus tikslus ir kai juos įvykdo, labai džiaugiasi. Taip, pradėkim šiek tiek nuo istorijos. 2011 metais kaip Lietuvos galiūnų čempionato finale išsidėstė vietos? Pirma vieta jūsų? Antras buvo Vytautas Lalas, ar trečias Vidas Blekaitis, po to Saulius Brusokas ir Marius Lalas. Beje, ir Saulius Brusokas, ir Vidas Blekaitis dalyvauja šiose varžybose ir be jokios abejonės jie yra favoritai, ar ne? Be abejonės jie yra favoritai ir manau, kad tarp jų vyks tikrai įtempta kova, nebus lengvos pergalės nei vienam. Taip, čia jau trečiasis etapas, primenam, kad pirmąją etapą laimėjo Saulius Brusokas, taip? O antrąjį Vidas Blekaitis. Tai, kas laimės trečiąją, ar Vilmantas Bliujus gali patekti į trejetuką? Na, manyčiau, turėtų patekt ir tikrai turi galimybės, aišku, ne, reikia žiūrėti, kaip jis atsistatęs po gautos traumos antrame etape. Taip, štai ir Vidas Blekaitis, dabar pasižiūrėkime, kągi pademonstruos mūsų Birštono galiūnas, 80 kg svoris iškeliamas taip, kaip kas nors iš jūsų iškeltų sąsvinį. Štai čia taip pat jokių problemų, o juk pagalvoju 100 kg ir, kaip suprantu, čia viską lems laikas. Iš tikrųjų, Vidas Blekaitis kelia labai pavojingai luitus ir kiekvienas toks kelimas gali baigtis labai liūdnai. Pavojus slypi kame, kad jisai gali išprūsti iš karto luitas. Užsimeta luitą virš galvos ir jeigu nepataikys paimti, gali jisai griūti ant galvos.
Iš tikrųjų, rizika beprotiška, nėra jokių apsauginių priemonių. Štai šioje rungtyje nesakote, kad privaloma galiūnam šalmus užsidėti. Na, gal vizualiai nekaip atrodys, bet... 2006 metų pasaulio čempionate buvo galiūnams parengti šalmai ir kas norėjo galiu juos naudoti, tačiau nei vienas nenaudoja. Na, be jokios abejonės, norisi būti ne tik stipriems, bet ir gražiai atrodyti prieš publiką. O dabar Saulius Brusokas, pasižiūrėsime, kaip jam seksis ir... Tai yra, primename, vienas iš favoritų, vienas iš lyderių. Saulius Brusokas šioje rungtyje gali sublizgėti. Manau, kad jisai turi galimybę dabar gerai iškelti, nes žino, kad Vidas iškėlė tik 3 luitus ir reikia Sauliui tiesiog 4 iškelti ir bus garantuota pirma vieta. Taip, pirma vieta ir pasižiūrėsime, kaip seksis Sauliui Brusokui, Marijampolės atstovas. Žmogus, kurį jūs puikiai pažįstate, galiūnų sporte, tai yra senas patyręs vilkas. Na ir pasižiūrėsime, jo ketvirtasis reitingas, ūgis 1,87 m, svoris 135 kg, 80 kg paprastai ir aiškiai, 100 kg taip pat. Ar Saulius Brusokas teisinga jo kelimo technika? Jisai kelia tikrai geresnę kelimo techniką, yra... saugiai paimamas svoris ir tik tada keliamas į viršų. Ir dabar šitas luitas atsakys, taip į visus klausimus. Iš tikrųjų, 140 yra didelis svoris ir čia reikia maksimalių pastangų įveikti tokį svorį. A, jau su šiuo svoriu pradeda buksuoti Saulius Brusokas, bet viskas jo rankose ir teisėjai turėtų užfiksuoti tokį kelimą. Patenkintas Saulius Brusokas, laikas įspūdingas, 36 sekundės, 67 šimtosios Saulius Brusokas. Be jokios abejonės po tokio pasirodymo nestokojo geros nuotaikos, Donaldas Andriulis iš Kaišiadorių. Beje, kas yra pilkasis kardinolas, kas gali iš mažiau žinomų sportinkų šiandien iššauti? Na, iš tikrųjų, sunku pasakyti. Aišku, manau, kad Marius Lalas prisijungė šitame etape, turėtų vis tik puikiai pasirodyti. Donaldas Andriulis stabiliai rodo rezultatus ir vis gerėjo sportinė forma, galbūt gerai pasirodys. Bet vis tik manyčiau, tie pagrindiniai lyderiai turėtų kovoti. Lalas, Brusokas, Blekaitis. Tik tai klausimas, kaip pasiskirstis vietos. Pats buvote tose varžybose ar keliavote po pasaulį? Aš buvau Portugalijos čempionų lygos etape tą dieną. Beje, kas vyksta jūsų fronte? Ištisai girdime apie jūsų laimėjimus. Po kokių varžybų dabar grįžote? Aš grįžau iš Portugalijos čempionų lygos etapo, kurias laimėjau ir... šiuo metu čempionų lygos etapuose po 5 etapų pirmauju. Nutarė taktiką naudoti, dalyvauti beveik kiekviename čempionų lygos etape ir pelnytai esate lyderis, taip? Stengiuosi dalyvauti daugiau negu pernai. Aišku, visų neišės dalyvauti, nes reikės ruoštis pasaulio čempionatui, bet kiek galima daugiau dalyvauju. Ar laiko lieka šeimai, artimiesiems? Lieka tik sportui. Na, kol kas be jokios abejonės nieko nesinori sakyti ir toliau džiuginkite sporto pasiekimais, bet nepamirškite be jokios abejonės ir artimųjų. Aš beje taip pat noriu priminti, kad Baltijos televizijos žiūrovai, ar tiesą sakau, matys visus čempionų lygos etapus. Tikrai matys visus čempionų lygos etapus, jau kelis matė ir matys visus, kur dalyvauja Lietuvos sportininkai ir aš. Taip, o dabar pasižiūrėkime luito kelimo estafetėje. Pirmasis Saulius Brusokas, matėte jo džiaugsmą, labai greitai apsisuko Vidas Blekaitis, tiesa iškėlė tik tai 3 luitus. Vilmantas Bliujus trečias, Marius Lalas ketvirtas. Štai tie 4 sportininkai, ko gero, ir varžysis dėl pačių aukščiausių vietų. Sauliau, ar tikėjaisi, kad iškelsi visus 4 luitus? Na, iš tikrųjų, neina sakyti, kad nesitikėjau. Labai, iš tikrųjų, visą sezoną dirbo daug pečių sistemai. Tai iš tikrųjų, taip po truputį, bet tikėjausi. O iš tikrųjų, tai tokių galima sakyti, netikėtumų tai įvedė, kad Vidas neiškėlė ir Vilmantas. Tai kažkaip tai susierzino iš tikrųjų ir pagalvo, kodėlgi nepabandžius iki galo dirbti. Nu, tai taip ir išėjau iš tikrųjų, sudirbau, manau, gerai. O dabar mes primenam, ką toliau matysite šiuose varžybose. Traktoriaus tempimas, traktoriaus svoris 11 tonų, svarmens nešimas ratu, atrakcija. Laikrodis, apvalių akmenų sukėlimas, visada labai azartiška rungtis, svarmens nešimas 20 metrų ir 2 vamžių pervertimas. Taip pat bus į ką pasižiūrėti, svorio tempimas, rogutės, jas reikės tempti 20 metrų. Likite su Baltijos televizija ir Galiūnų sportu.
Sveiki sugrįžę į Zarasus. Čia vyksta Lietuvos galiūnų čempionato trečiasis etapas. Zarasai ežerais apsuptas miestas, kurio oficialus gimtadienis, oficialiai miesto pradžia laikoma 1506 metais. Didinga istorija. Ir kurortas, kuris traukia ne tik Lietuvos, bet ir užsienio turistus. O dabar į Zarasus atvyko beveik stipriausi Lietuvos galiūnai ir žiūrovai, kurie tikrai turės į ką paganyti. Akis po pirmosios rungties, luito kelimo rungties, Saulius Brusokas užima pirmąją vietą. Jisai buvo pasiryžęs ir tą padarė, iškėlė 4 luitus. Antroje vietoje Vidas Blekaitis, gal kiek netikėtai, trečioje vietoje Vilmantas Bliujus ir tik ketvirtoje Marius Lalas. Ar užvirs kova tarp Marius Lalo ir Vilmanto Bliujus dėl trečios vietos, ar Marius Lalas pretenduoja į antrąją vietą? Šito klausiu stipriausio pasaulio žmogus Žydrūno Savicko, kuris yra mūsų studijoje. Ką prognozuojate jūs? Na, tiek Vilmantas Bliujus, tiek Marius Lalas gali pretenduoti ir į antrą vietą, ir į pirmą. Tiesiog reikia atiduoti visas jėgas, reikia, kad pasisektų. Jie buvo yra pajėgų sportininkai, vieni turi vieną geresnę rungtį, kitas kitą. Ir labai susiklostys, kaip jie nusiteiks varžyboms. Manau, kad jie apylygiai sportininkai. Ką reiškia tie žodžiai, Saulius Brusokas? Pyktelėjau, kad niekas neiškėlė 4 luitų ir nutariau pats tai padaryti. Na, iš tikrųjų, reikia, kad varžybose kažkuris sportininkas rungtį vykdytų iki galo, tai šį kartą teko užduoti Sauliui Brusokui. Automatiškai kitas klausimas. Vidas Blekaitis 3 luitus iškėlė per neįtikėtinai greitą laiką, 19 sekundžių. Atrodo, laiko atsikvėpti buvo daugiau nei pusę minutės ir tada iškelt 4 luitą. Ar čia tokia taktika, kodėl Vidas Blekaitis, galvojate, jūs taip pasielgė? Na, iš tikrųjų, keista taktika, nes sportininkas pajėgus iškelt 4 luitą ir jis labai skubėjo pirmus 3. O su ketvirtu turėjo didelių problemų, tai manyčiau, kad vis tik tai arba norėjo jis labai greit 3 iškelti ir tik pabandyti paskutinį luitą iškelti, arba tiesiog pavargo, nes per greit kėlė pirmus 3. O čia vaizdas tikrai įkvepintis, užsispyrė žemaitis Antanas Abrutis. Trūks plyš, jis vis tiek nori pajudinti 11 tonų sveriantį traktorių. Trumpai apie šią rungtį, Žydrūnai. Nedažnai pasitaikanti rungtis. Ir ką čia reiktų atkreipti dėmesį? Matome, vieni žingsnis po žingsnio bando įmeikti nors 1 centimetrą, kiti šokinėja. Kokia čia taktika pasiteisintų ir kas tai per rungtis? Na, šokinėjimas, aišku, neduoda jokios naudos. Vis tik tai čia reikia gerai įsispirti ir bandyti pajudinti. Kada yra labai didelis svoris traktoriaus ir jis labai nerieda, tai reikia labai susikaupus žingsnelis. Tas žingsnelis turi būti milimetras po milimetro ir eiti prieki. O visi šokinėjimai neduoda naudos, tik tai iššeikvojamos jėgos. Na, taip ir pagalvojau. Vitalijus Grįžanauskas, prašau, šokinėjimo taktika pasiteisino, nes jo rezultatas kol kas, priminsiu, yra geriausias 11 centimetrų. Svoris yra 11 tonų. 11 tonų, svoris liktai nebūtų didelis, nes mes esame tempę ir 100 tonų sveriančius lėktuvus ir 200 tonų sveriančius lėktuvus. Tačiau lėktuvas rieda palyginti lengvai, o traktorius ne tik ratai turi prasukti, bet ir visi jo mechanizmai. Ir iš tikrųjų yra sudėtingas prietaisas. Ir čia sportininkai nutempė 2 centimetrus. Nors yra buvo tokių traktorių, kur negalima pajudinti nei 1 centimetrą. Tai vis tik tai sportininkai nors šiek tiek pajudina jį. Gal šiek tiek supažindinkite su labai ekspresyviu sportininku. Vis matome į kadrą papuolančias jo emocijos. Tai yra Vitalijus Grįžanauskas. Na, sportininkas labai užsispyręs, atėjo į sportą galiūnų. Prieš 3 metus, pasižiūrėjęs per televiziją varžybų, nutarė išbandyti jėgas. Galvojo, kad viskas taip lengvai sekasi, bet pirmą treniruotę jis nepajudino tų daiktų iš vietų. Bet užsispyrimas davė savo, daug treniruočių, ir tai jisai įsiliejo į galiūnų gretas. Ir šis sezonas jau tikrai yra geras sportininkui. Yra užėmos ganėtinai aukštos vietos Lietuvos čempionato etapuose. Štai taip. Gerai, Vitalijus Grįžanauskas, rezultatas jo 11 cm jau pagerintas ir tai pagerino niekas kitas, o Marius Lalas 12 cm. Ką galvojate apie Lalą, ar jam reikia laiko įsibėgėti? Na, iš tikrųjų, jam reikia laiko įsibėgėti, jis turėjo pėties traumą ir sugrįžti po traumos nėra taip lengva. Taip pat ir Vilmantas Bliujus sugrįžta po traumos, taigi abu sportininkai kovoja vienas su kitu, vienas po pėties traumos, kitas po krūtinės kremzlės atitrūkimo.
ir manau, kad jie negali dar visą jėgą startuoti. Beje, kaip yra, kai sportininkas grįžta po traumos, juk bet kokiu atveju vis tiek kažkoks apsisaugojimas yra, nors žiūrint į mūsų sportininkus atrodo jie, štai kad ir Vilmantas Bliujus atiduoda absoliučiai visas jėgas ir beje pakartoja Marius Lalo rezultatą 12 centimetrų. Ar yra tas saugojimasis po traumų ir kaip sportininkai po truputį įeina į tą ritmą? Be abejo, kad sportininkai saugosi ir galbūt atrodo iš šalies, kad nesisaugo, bet vis tik tai ta traumuota vieta tikrai organizmą saugo ir stengiasi kitoms raumenų grupėms duoti didesnį apkrovą. O ta konkrečia raumenų grupė, kuri buvo traumuota, neapkrauti dideliais krūviais, taip? Taip, nes tada labai galima traumas galimybė. Taip, Vido Blekaičio pastangos iššaukė lietų, kaip įdomu dabar pasikeis turnyrinė lentelė po lietaus, ar tai yra sporto šaka, kuria įtakoja lietus ar ne? Na, manyčiau, kad čia lietus bus labai trumpalaikis, bet aišku, lietus mūsų varžybose yra ganėtinai sudėtingas, jeigu būna rungtis tokios kaip akmenų sukelimas arba padangos vertimas. Galų galia tas pats luito kelimas, ačiū Dievui, kad ne tuo metu pradėjo lyti. Luito kelimas, o dar laukia vamzdžių pervertimas, kur iš tikrųjų lietus yra labai pavojingas. Na, ko gero bus į ką pasižiūrėti, mes tiesiog atkreipkime dėmesį, kad kol kas geriausias rezultatas yra 12 cm, tiek Birštone, tiek čia Zarasuose žiūrovai ragina Vidą Blekaitį nepasiduoti, 20 cm. Atrodytų jau viskas, jau ramu, nebereikia daugiau stengtis, tačiau reikia nepamiršti, kad į nugarą alsuoja kol kas lyderis po pirmos rungties Saulius Brusokas. Na, jis štai taip inerciškai nešokinėdamas bando išjudinti tą traktorį. Na, tikrai galbūt sportininkų šitas veiksmas turėtų duoti rezultatą. Vis tik padėtis yra ganėtinai teisinga. Ir kadangi čia jau nepajudinsi jo taip lengvai iš vietos, tai reikia tokiais momentiniais jėgos šoliukais duoti ir iš tikrųjų galbūt Saulius žino rezultatą ir stengsi visų jėgų aplenkti Vydą. Na, pagal Saulius Brusoko veido išaišką, akivaizdu, kad kaunamasi dėl pirmos vietos. Ar yra inercija, kai pajudini traktorių, kad jisai pradeda pats riedėti? Šito traktoriaus inercijos nėra. Absoliučiai jokios, nes padangos atitinkamai. Iš tikrųjų jisai iškart sustoja po kiekvieną centimetrą. Na štai, inercija ar nuokalnė, ar įkalnė čia tikrai nieko neįtakos ir dabar kaunamasi tikrąją to žodžio prasme, užkariaujamas kiekvienas centimetras. Na tuoj pasižiūrėsime, na žiūrime į padangas, jos atrodo nejuda, bet rezultatas kažkoks turi būti užfiksuotas. Saulius Brusokas atidavė visas jėgas, tikėkime, liko dar ir kitom rungtim. 20 centimetrų, bravo, pakartotas Vido Blekaičio laikas ir šie du draugai. Ir Galiūnai dalinasi pirmąją antrąją vietas, taip pat trečiąją ketvirtąją vietas dalinasi Marius Lalas ir Vilmantas Bliujus. Štai kiti rezultatai, vieniem daugiau pavyko atkovoti centimetrų, kitiems mažiau. O dabar rezultatai po dviejų rungčių. Vienu tašku pirmauja Saulius Brusokas, tad automatiškai niekas čia dar neišspręsta. Vidas Blekaitis antras. Patys įdomiausi dalykai, pačios įdomiausios rungtis dar prieš akiją. Ar tikėjasi pagerinti Vido rezultatą 20 cm? Iš tikrųjų, tai tikėjus, aišku, nes rezultatas tas 20 cm tai neatspindi to viso. Iš tikrųjų, mūsų vargo atrodo, kad tas 20 cm tai yra labai nedaug, bet kartu ir daug. Mes esam traukę su Vidu ir traukinius, ir lėktuvus. O čia traktorius atrodo, tik tai sveria apie 11 tonų, jis turėtų bėgti ir bėgti, bet nauja technika šiek tiek mus pavedė. Vidai, skolinaisi iš Sauliaus batus. Kiek likai skolinga Sauliui? Nežinau, čia Saulius turbūt duos tokiam man sunkia užduoti kažką tai labai brangaus nupirkti. Vidas Blekaitis ir Saulius Brusokas. Na štai, matome, kaip bendrauja Vidas Blekaitis ir Saulius Brusokas. Tai jau tampa tradicija išmesti žiūrovams marškinėlius. Na, Saulius Brusokas labai tai mėgsta ir Vidas Blekaitis prisijungia taipogi. Taip, o dabar keliaujame į trečiąją rungtį. Beje, kiek iš viso yra rungčių, jeigu neklistu, šešios? Šešios rungtis. Šešios rungtis, po dviejų vos vienu tašku pirmauja Saulius Brusokas, antras Vidas Blekaitis. Kaip galvojate, Saulius Brusokas, Vidas Blekaitis, juk yra labai geri draugai, ar tai padeda šiuose varžybose, ar tik tai trukdo? Na, manau, kad varžybų metu, kai jau sportininkas atlieka veiksmą, jis negalvoja apie
draugystę ar kažką, tai galvoja apie save, kad pasiektų kuo geresnį rezultatą. Ar nemeta šie vyrai burtų prieš varžybos, kas iš mūsų šiandien laimės? Na, manyčiau, kad net iš metus burtus norėtų bet kuris laimėti. Net nebejoju, yra sportinis azartas, sportinis pyktis ir kiekvienam norisi sublizgėti. Taip, ir dabar trečioji rungtis, tai yra laikrodžio rungtis, dar kartą priminkime šios rungties taisyklės. Laikrodis 400 kg, reikia nešti ratu tiek, kiek leidžia jėgos ir nunešęs ilgiausią distanciją sportininkas laimi. Matėme Tadą Gečą, kuris po dviejų etapų užima labai aukštą vietą ir pretenduoja patekti į finalą. Jiems šiandien reikia pasirodyti puikiai ir tada jisai praktiškai užsigarantuotų vietą finale. Beje, iš tikrųjų, mes daug laiko skiriame tam trejetukui, kas šiandien laimės, kas taps vice čempionu, o juk nematoma kova vyksta ir dar vienam fronte dėl teisės patekti į finalą. Šiek tiek plačiau apie tai. Na, pagal visus rezultatus, tai turėtų lengvai patekti Saulius Brusokas ir Vydas Blekaitis. Finaliai iš viso kiek? Šešios vietos. O Vytautas Lalas atvažiuos į ketvirtą etapą, trečiame etape jo nematom, tai jis iš tikrųjų šiek tiek rizikuoja, nes jam reikia tada užimti, man atrodo, pirmą vietą, kad patekti į finalą. Tadas Gečas yra aukštoje vietoje, Donaldas Andriulis, nes jie dalyvavo visus etapus ir neblogas vietas užima. O Marius Lalas prisijungia tik tai šiame etape, tai jam reikia ir šį etapą, ir ketvirtą užimti vietą prizininkų trejate, arba netgi antrą vietą reikia visose etapuose. Tai iš tikrųjų bus įdomu. Kol kas nieks neaišku ir ketvirtame etape tik viskas paaiškės. Po visų etapų bus fiksuojama, sudedami laikai ir žiūrima, kas sublizga ir patenka į aštuntuką, tiesa? Kiekvienam etape sportininkas laimėjęs gauna 25 taškus, antra vieta 18, trečia 15, po to 12, 10 ir taip žemėjančia tvarka. Ar Vidas Blekaitis ir Saulius Brusokas jau laimėjo po 25 taškus, gali būti ramus ir nedalyvauti kitose etapuose, ar jiems taip pat reikia dalyvauti? 25 taškai dar negarantuotų. Jeigu laimėtum etapus 50 jau garantuotų patekimą. Jau gali tada ir ilsėtis ir ruošti. Štai Vitalijus Grįžanauskas labai užsispyręs sportininkas. Publikos simpatija Antanas Abrutis dalyvauja šiuose varžybose. Kaip jam sekasi? Na, sportininkas iš tikrųjų veteranas, patyręs labai daug traumų, bet yra užsispyręs ir toliau dalyvauja. Matėm, pirmame etape tikrai puikiai pasirodė ir nedaug trūko, kad užimti antrą vietą, liko trečias. Ir manau, kad šiandien taip pat jis pabandys pakovoti dėl prizinių vietų. O vat, kalbant apie prizinės vietas, tai vienas iš galiūnų Vilmantas Bliujus, Alitaus atstovas, kuriam šis rezultatas labai svarbus. Tiesa, Vilmantas Bliujus krato galvą į šonus, 18 m 85 cm nėra jam patinkantis. Tikrai rezultatas nėra labai geras ir kovoje su Marium Lalu, tai jam tikrai dabar blogai, nes Marius tikrai turėtų nunešti žymiai daugiau laiko. Na, pasižiūrėsime, kaip seksis Klaipėdos atstovui, Mariui Lalui, pagrindiniam pretendentui, trečio, o ką gali žinot, galbūt į antrąją vietą. Marius Lalas šioje rungtyje gali būti netgi ir pirmas, ar ne? Iš tikrųjų, tai jo rungtis. Jo rungtis ir manau, kad jisai, Vydas Blekaitis arba Saulius Brusokas turėtų šioje rungtyje laimėti. Ir pradeda po truputį buksuoti Marius Lalas, tačiau kai buvo prieš tai rungtyje atkovojamas kiekvienas centimetras, dabar čia metrais. Taip, be jokios abejonės, už Vilmanto Bliujus rezultatas yra kur kas geresnis, 32 metrai, o dabar tikrai bus į ką pasižiūrėti. Antrąją vietas pasidalinė Saulius Brusokas su Vidu Blekaičiu, dabar Sauliaus Brusoko eilė. Kągi, tikslas yra daugiau nei 32 metrai. Ar neatidavė visų jėgų Saulius Brusokas prieš tai buvusiose rungtyse, netrukus ir sužinosime. Na, Sauliaus, sėkmės visakeriopos ir pirmin. Na, Saulius Brusokas, gal jis pats dabar juoksis iš tokio palyginimo, kaip tas brandus vynas. Kuo toliau, tuo geresnį pasirodymą, ar ne? Iš tikrųjų, sportininkas stebina savo rezultatais. Pakankamai daug metų, kaip galiūnų sporto savo, aišku. O rezultatai stabiliai gerin. Rezultatai eina gerin, sportininkas daro netgi savo asmeninius rekordus. Na štai taip, o čia pirmasis netikėtumas, Saulius Brusokas dingsta šypsena iš jo veido, pats nesupranta, kas įvyko, 21 metras, tai nėra tas rezultatas, apie kurį svajojom. Na iš tikrųjų, Marius Lalas nunešė net 11 metrų daugiau, tai iš tikro didelis skirtumas. Taip, o dabar Vidas Blekaitis, naujas stilius, užauginta barzda, jau ne pirmajame etape matome.
šį sportininką. Na, manau, kad dabar Vidui puikiai galimybė išsiveržti į priekį prieš Saulių Brusoką. Nes Saulius Brusokas neparodė ypatingai gerų rezultatų šioje rungtyje ir Vidas žino, kad gali šioje rungtyje aplenkti jį. Dabar Vidui Blekaičiui yra štai tokia dilema. Ar tiesiog įrodau, kad aš esu stipriausias šioje rungtyje ir nunešu 33 metrus, taip aplenkiu ir Marių Lalą, arba nesiplėšau ir nunešu 22 metrus, kas man garantuoja antrąją vietą. Ir šansą aplenkti Saulių Brusoką, nuo kurio atsiliekame tik vienu tašku. Manau, kad Vidas vis tik bandys maksimaliai išsikrauti ir pabandyti aplenkti Marių Lalą. Na štai taip, kamera juda, rodo visas emocijas. Įdomu, ar kamera ko gero irgi prideda svorio. Šiek tiek. Čia įtaisyta. Taip, Vidas Blekaitis sustoja, fiksuojam rezultatą, patenkintas Vidas Blekaitis. Na, žiūrime, kiek metrų pavyko nunešti. 34 metrai, sakiau apie 33, 34 metrai, 54 centimetrai. Vidas Blekaitis sako, aš šioje rungtyje esu stipriausias. Laikrodžio 400 kg rungtyje Vidas Blekaitis laimėjo, antras Marius Lalas, trečias Saulius Brusokas, Vilmantas Bliujus, tik tai penktas. O tai labai atsilieps kovoje dėl trečios vietos. Kita vertus, galbūt jau turime ir naują lyderį. Taip, Vidas Blekaitis, Saulių Brusoką dabar lenkia vienu tašku ir tai yra naujasis lyderis. O čia puikiai jums pažįstama rungtis, akmenų sukelimas. Žydrūnai, kaip visada, prašau jūsų pristatyti šią rungtį. Svoriai nuo 120 iki 180 kg. 5 akmenys ir kiekvienas akmuo yra ant skirtingų pakilų keliamas, aukščiausias keliamas ant 1,70 m, o žemiausias ant 1,30 m. Taip, koks yra pasaulio rekordas čia šioje rungtyje, koks laikas? Pasaulio rekordas ir Lietuvos rekordas čia yra apie 18 sekundžių. Ir nepaslaptis, kam jis priklauso? Aš prieš 2 metus pagerinau šitą rekordą. Taip, be jokios abejonės, jeigu kalbame apie rekordus ar Lietuvos ar pasaulio, visada sakykite Žydrūnas Savickas ir jūs tikrai nesuklysite. O štai čia Lietus, ko gero, turi labai didelę įtaką šioje rungtyje, ar negalime gauti čia traumų, juk pakankamai tas Lietus prikrapnojo ir akmenys lysta. Matome dėl to ir šiek tiek purkštoje mūsų galiūnai. Na, galbūt dar čia yra problema, kadangi yra labai karšta ir klijai taip pat, kurie naudojame akmenų sukėlimui, jie taip pat šiek tiek lydosi ir tampa slidus ir čia taip pat glūdi problema. Žydrūnai, kaip tik įsibėgėjo olimpiada, ar pasvajojate, kad kada nors ir jūs dalyvausite olimpiadai, kada nors galbūt galiūnų sportas bus pripažintas olimpiniu? Na, galbūt aš jau nebedalyvausiu, pernelyg būsiu senas šitam dalykui, bet manau, kad vieną dieną bet kuri sporto šaka gali tapti olimpinė, tačiau reikia daug metų. Galiūnų sportas yra palyginti jaunas sportas, yra šiek tiek daugiau negu 30 metų, tai vis tik tai yra sporto šakų turinčios 100 metų tradicijas. Kaip galvojate, na, laiko tėkmėj, po kiek metų galėtų būti galiūnų sportas olimpinį pripažintas? Na, čia labai reikia daug įdėti darbo tarptautiniai federacijai. Daug darbo ir daug pinigų. Labai daug pinigų tas kainuotų. Užsiimti pakankamai lobistinę veiklą. Iš tikrųjų, kiek esam girdėję, dažnai įkliūna žmonės, kurie nori gauti olimpiadai, ar tai vietą, ar tai ką. Iš tikrųjų, daug lobizmo reikia. Beje, galiūnų sporte esate nepralenkiamas visame pasaulyje, kadangi dabar mus supa sportas. Kokiom pat sporto šakomis domitės, už kokias komandas jūs sergate? Na, nediplomatiškas klausimas. Na, įdomiausia man sporto šaka lengvoji atletika, įdomi sunkioji atletika. Šiaip visos sporto šakos yra įdomios ir jeigu žiūri, tai įsijauti tas varžybas, matai sportininkų norą laimėti, kai laimė jų pergalę žiausmą, tai tos emocijos yra labai įdomu ir tikrai man žiūrėti įdomu visas sporto šakas. Taip, futbolas populiariausia sporto šaka pasaulyje, krepšinis antroji Lietuvos religija. Futbolas be abejo yra įdomus sportas, krepšinis taipogi, kadangi Lietuvoje yra tai labai populiaru, tačiau vis tik tai man labiau patinka individualios sporto šakos, kur matau, kaip sportininkas kovoja už save, nors galiūnų sportas yra ir komandinis, ir individualus. Bet kitos sporto šakos man labiau patinka individualios. Na, nestatysiu jūsų nepatogią padėtį, neklausiu, už kokį Lietuvos krepšinio klubą sergate jūs, bet paklausti, už kokį futbolo klubą pasaulyje jūs sergate, be jokios abejonės galiu.
Na, iš tikrųjų nesu nei vieno klubo fanas. Patinka daug komandų. Na, aišku, būtų galbūt Madrido Realas mano tokia mėgstamiausia komanda. Na, dabar įsivaizduoju, kas vyksta prie televizorių ekranų, visi sako, jau, gerai, kiti, o. Na, bet kokiu atveju, ačiū jums už atvirumą, o čia grįžtame, kasgi čia vyksta. Vilmantas Bliujus 4 akmenis sukėlė per 40 sekundžių. Saulius Brusokas nepamiršta gerų manierų, linkteli jisai publikai, dėkodamas už palaikymą ir žiūrėkime, kasgi vyks dabar šioje rungtyje. Favoritai stoja į pagrindinį kovos kelią. Kam parankesnė ši rungtė, Sauliui Brusokui ar Vidui Blekaičiui? Manau, kad sportininkai šioje rungtyje yra apylygiai. Ir vieną kartą laimi vienas sportininkas, kitą kartą kitas. Tai iš tikrųjų šioje rungtyje, kada rezultatai yra labai artimi, priklauso nuo menkos klaidelės. Jeigu sportininkas nepadarys klaidelės, tai jisai ir laimės. Na, dažniausiai gal nereiktų per daug to akcentuoti. Vidas Blekaitis mėgsta padaryti vieną kitą tokią neapgalvotą klaidelę, ar ne? Na, matėme už praeitų metų Lietuvos čempionato finale, kai sportininkas permetė pirmą svorį per pakilą. Ir tai jam kainavo antrą vietą. Na, įsivaizduoju, kai Vidas Blekaitis dabar replikuoja, kiek jūs galite tą patį momentą čia prisiminti. Taip, Sauliaus Brusoko pasirodymas puikus, publikai patiko, jam pačiam taip pat labai patiko, vaikams tai yra proga pamatyti vieną stipriausių Lietuvos galiūnų iš arti ir netgi jį nufotografuoti. Primenu, kad Saulius Brusokas dabar atsilieka vos vienu tašku nuo Vido Blekaičio, tad labai daug kalems dabar ir Mariaus Lalo pasirodymas, kuris vis tvirčiau jaučiasi šiuose varžybos ir labai realiai pretenduoja į trečiąją vietą, o ką gali žinot, gal netgi ir į antrąją, bet su pirmo akmeniu problemos. Iš tikrųjų, padarė tikrai didelę klaidą. Iš antro karto įkelt, jis tik tai prarado kelias sekundės, o čia rezultatė labai yra svarbu kelias sekundės. Na, kalbant apie Marių Lalą, jam ko gero svarbiausia dabar atkreipdėmėsi, kad 4 akmenės sukėlė Vilmantas Bliujus per 40 sekundžių, bet Lalą sukėlė tik 3 akmenės. Ar tai išmušė iš vėžių tą pirmoji klaida, keliant pirmą akmenį? Na, iš tikrųjų, manau, kad ir pirmas akmoje matėme jėgų, ir antras nebuvo labai idealiai keliamas, trečias taip pat užkliuvo. Manau, kad sportininkas dar nėra pasiekęs optimalios sportinės formos, nes jis yra įveikęs visus 5 akmenys. Taip, o dabar labai įdomus momentas bus į ką pasižiūrėti. Vidas Blekaitis, jam beliko paskutinis akmuo, na, 180 kg ir tada jau žiūrėsime laiką, ar geriau pasirodė Vidas Blekaitis nei Saulius Brusokas ar ne. Na, taip iš akies žiūrint be chronometro, man atrodo, kad geresnis rezultatas, tikrai. Na ir Vido Blekaičio šypsena taip pat išduoda, kad jis pasirodė puikiai. 35 sekundės. Na, netrukus pamatysime lentelę ir pasižiūrėsime, kaipgi pasiskirsti pirma, antra, trečioji vietos. Taip, 3 sekundėm geriau, Vidas Blekaitis jis didina atotrukį nuo Sauliaus Brusoko. Saulius Brusokas antras, Vilmantas Bliujus trečias, Marius Lalas ketvirtas. Tai yra akmenų sukelimo rungtis, o dabar žvilgtelkime į bendrą lentelę ir pasižiūrėkime, kokiegi ten rezultatai. Pats laikas išsiaiškinti. Po 4 rungčių Vidas Blekaitis pirmauja 2 taškais, Marius Lalas nuo Vilmanto Bliujaus įsiveržęs į priekį vos 1 tašku. Dar 2 rungtis ir po 4 rungčių mes galime pasakyti, dar niekas neišaiškinta. Taip, patarimus dalina mergaitė Sauliui Brusokui, o Saulius Brusokas labai geros širdies atrodytų, atiduotų viską, ką su savimi turi, žiūrovams ir jo gerbėjams. O dabar matote, ką toliau matysite, niekur nepabėkite, netrukus grįšime. Yeah.
Sveiki atvykę į Zarasus, čia vyksta Lietuvos galiūnų trečiasis etapas. Zarasai, kažkada vadinti Novo Aleksandrovsku ir Jezerosi ir Ežerėnais, o dabar yra Zarasai. Trumpai ir aiškiai, čia susirinko beveik stipriausi Lietuvos galiūnai. Iš viso jų laukia 6 rungtis po 4 rungčių. 2 taškais pirmauja Vidas Bekaitis, antras Saulius Brusokas, trečias yra Marius Lalas, vienas iš brolių, ir jis savo artimiausią konkurentą Vilmantą Bliujų lenkia vos 1 tašku. Taigi iš tikrųjų nieko čia dar neaišku ir šios 2 likusios rungtys atsakys mums į absoliučiai visus klausimus. Kasgi taps šio etapo nugalėtoju, kas gaus 25 išsvajotus taškus ir kas pagerins savo pozicijas, patenkant į didįjį finalą. Jame galės varžytis iš viso 8 galiūnai. Patikėkite, konkurencija yra labai didžiulė. Šios varžybos kartu su mumis komentuoja Žydrūnas Savickas, stipriausias pasaulio žmogus, ir dabar pristatykime štai šią 5-ąją rungtį. Nematyta, bent jau retai sutinkama rungtis. Vamžių pervertimas, kitaip vadinama pasaulio galiūnose fingalo pirštai. Fingalo pirštai, aha, įdomus pavadinimas. Iš tikrųjų yra gan retai naudojama rungtis, tačiau dažnai būna pasaulio čempionatuose. Ir kartais būna naudojama estafetėse, ir čia matome kombinuotą rungtį 210 kg svermens nešimą 20 metrų, o po to reikia pervest 2 vamzdžius. Beje, grįžtam prie to klausimo apie rungčių sugalvojimus. Kas sugalvoja šias rungtis, priminkime, tiek Lietuvoje, tiek pasaulyje. Ir ar tie patys žiūrovai gali siūlyti kokiai nors federacijai sugalvoti savo? Be abejo, jeigu žiūrovai sugalvotų kažkokią labai įdomią rungtį ir ją atsiųstų Lietuvos galiūnų federacijai, mes tikrai atsižvelgtumėm, jeigu ta rungtis tiktų ir būtų įdomi, mes ją panaudotumėm varžybose. Pasaulį yra keli žmonės, kurie galvoja rungtis, bet jos jau visos praktiškai sugalvotos ir sunku ką nors naujo išrast. Tai pasaulio čempionate rungtis kūrė Anglijos praktiškai galima sakyti federacija, nes jai vadovauja visam tam rungčių parinkimo paradui. O anksčiau buvo toksai Jamie Reeves, buvęs pasaulio čempionas, galiūnas, kuris visas rungtis sukūrė ir visas jas pagamino, nes jis yra inžinierius. Tai šiai dienai naujų rungčių nėra kūriama, nes jisai pasitraukė iš galiūnų sporto į pensiją. Na, gal lietuviai užims tą vietą kūrėjų. Turime labai didelių galiūnų sporto entuziastų. Beje, jeigu pagalvojau apie tai, kad jeigu galėtų Lietuvos žmonės kurti galiūnų sporto rungtis, net nebejoju, kad jos būtų labai praktiškos. Pernešti pirtį, kluoną ar panašiai. Taip, šioje rungtyje kas yra svarbiausia, kokie raumenys labiausiai dirba, ar čia turi labiausiai dirbti galva, ar reiktų rankų jėgos? Čia iš tikrųjų yra kombinuota šita rungtis ir sportininkas pirmoje rungties dalyje ganėtinai pavargsta kojos. Ir vamždį versti yra ganėtinai sunku, nes vis tik nors atrodo, čia viskas vyksta daug rankų pagalba pečių, bet kojos taip pat labai stipriai dalyvauja ir bendrai yra nuovargis, tai sunki rungtis, nes vamžiai yra tikrai sunkus, vienas 200 kg sverinės, kitas 250 kg. Ypatingai sunkus yra 250 kg, nes matome, Marius Lalas pasirinko kitokią techniką. Kuo jį pasižymė? Jisai ne ištestomis rankomis verčia. O pečiu daug. O pečiu. Galbūt jam dar atsiliepia seną traumą. Vis tik tai ištestomis rankomis yra lengviau perversti vamzdį. Na ir laiko, man atrodo, Marius Lalas sugaišta kur kas daugiau. Na, iš tikrųjų, laiko sugaišta daugiau, bet kadangi nedaug sportininkų perverčia šitą antrąjį vamzdį, tai manau, kad rezultatas jau bus tikrai aukštas ir aukšta vieta. Štai šį laiką mums reikia įsiminti vien dėl šio žmogaus 54 sekundės 57 šimtosios, toks Marius Lalo rezultatas. Dabar Vilmantas Bliujus, priminsime, jis atsilieka viso labo vos 1 tašku, labai stipriai startavo Vilmantas Bliujus, Alytaus galiūnas. Beje, kiek metų šiam galiūnui? Sportininkui 24 metai. Jaunas galiūnas, ar galima jam pasakyti, kad tai yra kylanti Lietuvos galiūnų sporto žvaigždė? Na, iš tikrųjų, sportininkas šiemet demonstruoja tikrai brandžius rezultatus. Ir jeigu ne ta trauma, tikrai būtų žymiai geresnis sezonas, bet manau, kad turėtų patekti finalą ir ten pasirodyti gerai. Ir matome, Vilmantas Bliujus sustojo, taip gerai pradėjo, kasgi ten atsitiko.
Manau, kad atidavė visas jėgas ir paskutiniam vamzdžiui nebeliko jėgų. Na, paskutinis vamzdis 250 kg. Ach, tokia įspūdinga pradžia buvo. Na, Marius Lalas, ko gero ir toliau, didina savo atotrukį nuo artimiausio persukiotojo Vilmonto Bliujaus. Ir ko gero, dabar jo užduotis ir svajonės yra antroji vieta. Ar pavyks jam ją užkopti, sužinosime visai netrukus. O čia kova tarp lyderių. Pirmoji, antroji vietos. Saulius Brusokas atsilikinėja dviem taškais. Štai šį 250 kg vamzdį jis ištiestom rankom pervertė. Och, kokios emocijos. Saulius Brusokas patenkintas savo rezultatu. Na, iš tikrųjų, tik tai Marius Lalas ir Saulius Brusokas įveikė visą estafetę. Puikus rezultatas. Ir dabar Saulius tikisi, kad Vidas Blekaitis nesugebės aplenkti jo. Na, žiūrėsime, kaip seksis Vidui Blekaičiui su štai šiais dviem svoriais, 210 kg ir 200 kg jis susitvarkė. Dabar lemiamas laikas jo pakankamai geras, taktika, kaip sakė Žydrūnas, irgi gerai, iš tiesom rankom nežaidžia su pečiu, ar ne? Na, iš tikrųjų, turėtų būti geresnis rezultatas, nes pirmą vamzdį labai greit pervertė. Darbas padarytas, 37 sekundės, 33 šimtosios, tai yra 7 sekundėm geriau už artimiausią persiokitą. Ir Vidas Blekaitis didina savo atotrukį nuo Sauliaus Brusoko, Marius Lalas trečias, Vilmantas Bliujus ketvirtas. Tokie rezultatai vamzdžių vertimo rungtyje, matote, kaip sekėsi kitiems sportininkams, o dabar lieka pati pasunė rungtis. Tai yra estafetė. Estafetė yra pakraunamos trys statinės. Ir tempiamas rogutės. Kas 5 metrus reikia pagrauti po statinės, sveriančias 100 kg. Rogutės sveria 130 kg, taigi bendras svoris pakrovus 3 statinės bus 430 kg. Tikrai sunki užduotis. Na, čia prisimenant tą lietuvių patarlę ruošk rogės vasarą, ne? Prisimenant tokią rungtis. Jo, čia vasara yra labai dėkinga rungtis, rogių tempimas. Beje, ši rungtis, jeigu neklystu, pirmą kartą Baltijos televizijoje žiūrovai šitą rungtimą. Lietuvoje yra naudota labai seniai. Bet jau daug metų nebuvo ta rungtis naudota ir dabar jinai atgyjo ir vėl mato sporto gerbėjai. Be jokios abejonės, kiekvienas miestas laukia, kada atvažiuos galiūnai. Pagal ką renkatės miestus, ar suteiksite kokią viltį tiems žmonėms, pas kuriuos dar nebuvo užsukę galiūnai? Na, kiekvienais metais vis atrandame naujų miestų. Šiemet buvo Veisėjose. Lietuvos galiūnų čempionato finalas bus rugpjūčio 25 dieną Pakruojo mieste pirmą kartą. Manau, kad ir kitais metais atsiras naujų miestų ir manau, kad per ateinančius 10 metų tikrai kiekvienas miestas iš vis galiūnus gyvai. Kodėl netrandate pajūrę, juk taip norėtųsi vasarą tenai? Mes iš tikrųjų nemažai metų darėme ir Lietuvos galiūnų čempionato etapus Palangoje. Ir Klaipėdoje buvo mačas Lietuva prieš pasaulį. Ir čempionų lygos etapas 2008 metais taip pat vyko Palangoje. Ir manau, kad tikrai mes laikinai tik tai pasitraukė iš ten ir atvyksime ir į pajūrį. Na taip, ir patiem gerai, ir žiūrovam įdomu, juolab, kad džiuma jų būriuojasi dabar vasarą. Tenai, beje, ar žiūrovai tokiose varžybose gali išmėginti savo jėgas, ar yra jiems organizuojamos kokios nors rungtys? Be abejo, yra jiems organizuojamas rungtys, per tokėlių metų jie gali pabandyti įvairius svorių laikymus, aišku, ne visas rungtys, šiek tiek lengvesnės, ir jie varžosi. Bet spėju, kad visi labai drąsūs būna kalbomis, kol nepabando, ar ne? Na, iš tikrųjų, ne visas rungtys būna labai daug dalyvių, bet žmonės po truputį įsidrasina ir prisijungia. Taip, gerai, dabar tai yra paskutinė rungtis. Ar rezultatai jau kaip nors gali būti įtakoti? Čia nebent kuris nors iš favoritų visai nebaigtų šios rungties, ar ne? Na, kadangi rungtis yra tokia įdomi ir neaiški, sportininkui gali tikrai pavargti greit kojos ir visko gali čia atsitikti, tai galima prarasti kelis taškus ir jeigu persvara tik keli taškai, visko dar gali būti. Beprotiškai man patinka šis sportininkas, tai yra mano tik tai subjektyvi nuomonė, su kokiu azartu, su kokia aistra jis dalyvauja šiose varžybose. Vitalijus Grižanauskas. Jeigu visi sportininkai turėtų tiek azarto, tai... Na, gražu žiūrėti. Tai iš tikrųjų būtų žymiai pasiekti geresni rezultatai. Taip, galima jau ko gero šioje
rungtyje prieš lyderio pasirodymą šiek tiek rezumuoti rezultatus. Kas jūs labiausiai nustebino iš jaunųjų sportininkų, iš kitų sportininkų, kurie dalyvauja šiuose varžybose, apart lyderių? Na, labai gerai pasirodė skaityčio Vilmantas Bliujus, grįžo po traumos ir atsargiai dalyvaudamas gerai pasirodė. Antanas Abrutis, sakyčiau, kažkaip silpnai pasirodė šitame etape. Na, buvo tikrai mažiau pastebimas. Tikrai buvo galvojama, kad jis užims aukštesnę vietą. Marius Lalas pasirodė kaip visada puikiai. Stabiliai gerai. Ir manau, kad kitame etape matysim jį dar galingiau startuojantį. Nustebino šį kart, bet ne iš geros pusės, Tadas Gečas, kuris tikrai nustebino, įsijungė į Galiūnų sportą pirmą sezoną ir pirmus du etapus labai puikiai dalyvavo, užėmė ketvirtas vietas. Ir manime, kad jau nusitaikysi prizininkų trejetą, bet šiose varžybose jau nepasisekė užimti aukštos vietos, bet galbūt kitame etape seksis jam geriau. Beje, kaip bus dabar su Sauliu Brusoku ir Vidu Blekaičiu? Pats minėjote, du etapus laimėjus, jau galima ramiai laukti finalo. Kaip galvojate, kokia yra praktika Galiūnų sporte? Pavyzdžiui, Vidas laimėtų 50 taškų ir jis dalyvaus kitame etape? Na, sportininkai privalo visi dalyvauti, jeigu yra sveiki ir... Ir nėra tarptautinių varžybų užsienyje. Ai, toks yra punktas, ar ne? Jo, ir jeigu sportininkai nedalyvauja, tai iš tikrųjų negerai yra ir žiūrovom to miesto. Jokios abejonės. Ir rėmėjami nėra gera, todėl tokie dalykai nėra leidžiami. Priminkite, dalyvaus tik tai finale stipriausias pasaulio žmogus Žydrūnas Savickas. Tik tai finale. Na, pasižiūrėsime, nekantraudami laukiame finalo. Štai Vilmantas Bliujus po paskutinės rungties jis atsigavo ir matėte jo rezultatą. O dabar Marius Lalas, Klaipėdos atstovas, kuris puikiai sudalyvavo šiuose varžybose. Kitame etape turėtume jau sulaukti ir Vytauto Lalo. Bus įdomu stebėti, kai dalyvaus ir Vytautas Lalas, ir Marius Lalas, tikrai bus labai įdomios varžybos. Ir Vytautas Lalas, ir Marius Lalas, ir Saulius Brusokas, ir Vidas Blekaitis, tas pats Vilmantas Bliujus. Tikrai, turėtų būti stiprus etapas ir įdomu pasižiūrėti. Be jokios abejonės nepraleiskite kito etapo, jį taip pat, kaip ir čempionų lygos kovas rodys Baltijos televizija, kuri prisėda prie Galiūnų sporto puoselėjimo, o dabar Saulius Brusokas. Na, ko gero, galime sakyti, šio etapo vicečempionas. Antroji vieta, priminkime, kiek gauna 18 taškų? Antroji vieta 18 taškų, trečia 15, ketvirta 12, penkta 10, o po 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na, ne tiek daug laisvų vietų ir liks. Na, pabandykim pasvarstyti, kas finale. Žydrūnas Savickas, Vidas Blekaitis, Saulius Brusokas, Marius Lalas, Vytautas Lalas. Ir turėtų būti Vilmantas Bliujus, bet labai turi puikius šansus Tadas Gečas ir Donaldas Andriulis. Tai manau, kad jie pabandys vis tik tai iš... pasinaudoti to šansų ir papulti finalą. Taigi, kas papuls į finalą, sužinosim kitame etape. Nauja rungtis, turbūt nustebinai ne tik priešininkus, ne tik žiūrovus, bet ir patį save. Kaip tau tai pavyko? Nu, man tiesiog labai gerai, kad tai pavyko. Aš manau, šiai rungčiai man padėjo, kaip sakant, kokių 10 metų patirtis virvės traukime. Nes čia yra toks kaip ir pusiau virvės traukimo rungtis. Iš kojų darbas, nu taip, pasistengiau. Rokiškio atstovas Dainius Repšys patenkintas savo pasirodymu, iš šioje rungtyje sublizgėjo ir užėmė pirmąją vietą. Antras Saulius Brusokas, trečias Vidas Blekaitis, ketvirtas Marius Lalas. Tai buvo svorio tempimo rungtis Rogutės. O dabar rezultatai galutiniai, ko gero, po šešių rungčių Vidas Blekaitis išlaikė dviejų taškų atstumą nuo Sauliaus Brusoko, trečias Marius Lalas, ketvirtas Vilmantas Bliujus. Nežinau kaip jums, man šios varžybos buvo labai azartiškos, labai įdomios, laikas tikrai neprailgo ir dabar matote pačius gražiausius momentus iš šios nuostabios šventės ir pats laikas lipti ant nugalėtojų pakilos. Trečias lipa Marius Lalas, antrasis Saulius Brusokas ir pirmas šiuose varžybose Vidas Blekaitis. Dėkojame Baltijos televizijos žiūrovams, kurie stebėjo šią transliaciją. Primename, kad ketvirtąjį etapą Baltijos televizija taip pat rodys, beje, kur jisai vyks? Ketvirtasis etapas vyks Visagine. Visagine vyks šios varžybos.
ten spręsis, kas iškovos paskutinį bilietą į didįjį finalą. Nepraleiskite. Labai sunkios varžybos, rungtį tokios sunkios, dinamiškos. Reikėjo daug judėti, būti ne tik stipriam, bet ir greitam. Ir čia tikrai parodė sportininkų ne tik tai fizinė, ta maksimali tokia jėga, bet ir ištvermingumas, greitis. Todėl čia reikėjo tokių universalių savybių. Na, galbūt aš dabar nesu geriausių sportinių formų, kadangi nukritęs šiek tiek mano svorio, todėl ta tokia maksimalią fizinę jėgą praradęs, tačiau toks geras greitis išliko ir ištvermė. Todėl ir nugalėjau. Ačiū Vidui Blekaičiui iš pergalę, ačiū Žydrūnui Savickui už puikius komentarus, ačiū Jums, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo kitose laidose. Iki. Iki. Seems much longer.